Labas vakaras, brangų žiūrovai. Šiandien penktadienis, lapkričio 30 diena. Kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parinktas žinias. Kokios paklausiausios profesijos? Respublikinė praktinė konferencija Jonavoje. Jeronimo Ralio gimnazijoje nuo pirmadienio skelbiamas streikas. Penktadienio pamokslas. Kokios yra paklausiausios profesijos ir patys geidžiamiausi specialistai? Užimtumo tarnybos šių metų duomenėmis Kauno apskrityje paklausiausios profesijos geidžiamiausi specialistai su aukštuoju universitetiniu ar neuniversitetiniu aukštesniuoju išsilavinimu yra reklamos ir rinkodaros specialistai, sandėliavimo tarnybos tarnautojai, administravimo ir vykdomieji sekretoriai, jaunesnieji socialiniai darbuotojai, slaugos specialistai, apskaitos ir buhalterijos tarnautojai, mechanikos inžinerijos technikai, pagrindinio ir vidurinio ugdymo mokytojai, socialiniai darbuotojai ir konsultantai, mažmeninės ir didmeninės prekybos vadovai. Kauno apskrityje paklausiausi darbuotojai turintis profesinį pasirengimą yra parduotuvių pardavėjai, virėjai, lengvųjų automobilių taksi ir furgonų vairuotojai, sunkiasvorių sunkvežimių ir krovinių transporto priemonių vairuotojai, mėsininkai, žuvų darinėtojai ir giminiškų profesijų darbininkai, kepėjai ir konditeriai, vandentiekininkai ir vamzdynų montuotojai, betonuotojai, betono apdailininkai ir giminiškų profesijų darbininkai, krovinių platformų ir krautuvo operatoriui, dailidės ir staliai. Šiems specialistams ir darbininkams, jei jie šiuo metu neturi darbo, įsidarbinimo galimybės itin didelės. Skelbiama, kad mažos įsidarbinimo galimybės yra aplinkos, profesinės sveikatos ir higienos specialistams, ekonomistams, fizioterapeutams, interjero dizaineriams, dekoratoriams. Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministras Eimutis Misiūnas teigia, kad viešajam sektoriui įstaigoms trūksta IT specialistų. Valstybės sienos apsaugos tarnybai, pavyzdžiui, trūksta pilotų. Tokių aukštos kvalifikacijos specialistų kaina rinkoje itin aukšta. Atsižvelgiant į tai, vyriausybė posėdėje pritarė vidaus reikalų ministerijos siūlymui sudaryti profesijų, kurių trūksta viešajam sektoriui sąrašą. Trūkstamiems darbuotojams pritraukti biudžetinės įstaigos galės siūlyti didesnį atlyginimą. Vyriausybės nutarimu numatoma, kad įstaiga trūkstamų specialistų sąraše esančiam darbuotojui galės mokėti iki 100% didesnį atlyginimą nei kitam įstaigos darbuotojui, kurio profesija nėra trūkstamųjų sąraše. Į sąrašą siūloma įrašyti iš viso 38 profesijas. Atkreiptinas dėmesys, kad net 25 į sąrašą įrašytos profesijos taip pat yra įrašytos ir į profesijų, kurioms būtina aukšta profesinė kvalifikacija, kurių darbuotojų trūksta Lietuvos Respublikoje sąrašą. Šis sąrašas palengvina aukštos kvalifikacijos specialisto atvykimą į Lietuvą. Tai yra palengvinta migracijos procedūra. Jonava nedidelis miestas, tačiau čia organizuojamos respublikinės mokslinės praktinės konferencijos. Respublikinė mokslinė praktinė konferencija Jonavos socialinių paslaugų centre rengiama jau 7 metus iš eilės. Šios įstaigos direktorė didžiuojasi šią veiklą ir teigia, jog net ir toks nedidelis miestas kaip Jonava sugeba surengti tokio masto konferencijas, kuriuose gerąją patirtimi dalinamasi su kitų miestų svečiais. Na, iš tiesų skaičiavom, kad čia yra jau 7 metai, kai mes sėkmingai organizuojam respublikinę mokslinę praktinę konferenciją. Džiaugiamės tom, kad toks nedidelis kaip Jonavos rajonas gali sau leisti organizuoti respublikinę konferenciją, nes atvyksta pas mus svečiai iš įvairių rajonų Lietuvos. Taip pat labai džiaugiamės tom, kad tai yra ne tik tai praktinė, bet ir mokslinė konferencija. Tai prisišaukiau ir dabar jau draugaujam su akademinė bendruomenė, kuri iš tiesų pasidalina ir naujausiais tyrimais, ir moksliniais darbais socialinės atskirties, socialinės pagalbos teikimo procesuose. Tai šita informacija tikrai yra labai naudinga mūsų specialistams. Na ir labai džiaugiamės tom, kad visgi neapsiribuojam vien tik tai socialiniam įstaigom, o kviečia mūsų partnerius ir šiandien taip pat dalyvauja ir policijos atstovai, ir vaiko teisių atstovai.
vadovai ir tarp institucinio bendradarbiavimo koordinatorius, nes visgi kartu sveikatos įstaigos, psichikos sveikatos centro specialistai, nes kartu dirbam socialinį darbą ir kartu teikiam pagalbą. Niekada negalim apsiriboti vien tik tai socialinių paslaugų teikėjų, mūsų yra daug ir mes džiaugiamės tom, kad galim kartu susitikti, pasidalinti gerąją patirtimį, sužinoti naujų kažkokių žinių, na ir kartu spręsti socialinės problemas. Po praeitų metų Respublikinės konferencijos, kurios tema buvo inovacijos, Jonavos rajono socialinių paslaugų centras atnaujino savo bazę naujomis technologijomis. Na, iš tiesų, tai džiaugiamės tom, kad dalinasi kitos įstaigos naujausiom, nes praeitų metų tema buvo inovacijos, sprendžiant socialinės problemas, tai taip gražiuoju būdu nusirašėm vieni nuo kitų, nes tikrai dalinasi ir projektinė veikla mūsų pranešiai, ir taip pat priemonėm įvairiom sensoriniam, tai šiemet ir patys mes įsigijom sensorinės priemonės, psichologijos savo kabineto tokiu būdu, nepraturtinom priemonėm, tai visada, kiekvieną kartą iš tam tikros konferencijos atsinešam kažką naują ir galim pritaikyti darbo veikloje, siekiant padėti žmogui, nes pagrindinis mūsų tikslas yra žmogus, tai tam, kad sukurti tą tam tikrą infrastruktūrą, privalom tiesiog dalintis ir ieškoti kažkokių naujų sprendimų. Na, o šių metų tema, ko šiais metais nusirašinėsim? O šių metų tema, mes nukreipiam temą į bendruomenę, nes ir pokyčiai, kurie vyksta teisės aktuose, kalba apie tai, kad bendruomenė, vietos bendruomenė, rajono bendruomenė, seniūnijos bendruomenė turi prisidėti prie socialinių paslaugų sprendimo. Ir iš tiesų tas klausimas yra pakankamai opus, tikrai sulaukiama ir pasipriešinimo tam tikrų, nes neaišku, kaip ta bendruomenė, kai yra, sakom bendruomenė, tai kas tai konkrečiai, kai yra įstaiga ir aišku, kas ką daro, kai yra bendruomenė, tai tarsi visų bendras reikalas, bet neaišku, tada kieno konkrečiai. Tai ir va, šiandien yra ir akademinės bendruomenės atstovai, kurie kalba ir apie tarp institucinį bendravimą, kaip mes kartu turėtumėm, vat, veikdami toj vietos bendruomenė, ar tai rajono, ar tai kaimo seniūnijos, kartu susikalbėti ir visgi pasinaudoti visais tais pagalbos ištekliais tam, kad padėti žmogui. Nors esame mažas miestas, tai dar nereiškia, kad esame prastesni už kitus. Respublikinių konferencijų metu Jonavos socialinių paslaugų centras taip pat turi patirties, kuria mielai dalyjasi su kitų miestų socialiniais darbuotojais. Na, o jie savo ruoštų pasinaudoja šią gerąją patirtimi ir mūsų patirtį pritaiko savo darbe. Tikrai taip. Mes iš tiesų buvom ir demonstravom savo koncepcijas, kalbant apie socialinės atskirties mažinimo koncepciją, tai yra tam tikrų priemonių rinkinukas, tai ir priklausomybės lygų mažinimo programa ir kita taučiai traukimas į bendrą veiklą, ko dabar labai domisi kiti rajonai, nes mes tą patirtį jau turim su pabėgėliais ir jie dalyvauja tiesiog bendroje veikloje, mūsų kiti neturi. Mes intensyvę veiklą vykdom su smurto patyrusiais asmenimis ir šiuo atveju ir su probacijos tarnyboje dirbom, ko nedaro kiti rajonai ir pat jie semėsi mūsų patirties. Na, iš tiesų to darbo, tos gerosios patirties turim ir džiaugiamės tom, kad galim dalintis jo. Lietuvoje vykstantis socialiniai ekonominiai pokyčiai vis labiau išryškina socialinių paslaugų svarbą žmonių gyvenime. Socialinės paslaugos padeda žmonėms spręsti kylančias socialinės problemas, pagerina jų gyvenimo kokybę, mažina socialinį atskirtį, todėl jų poreikis Lietuvoje kasmet didėja. Lietuvoje teikiamų socialinių paslaugų spektras yra labai platus, todėl vienas veiksmingiausių būdų susipažinti su naujovėmis, plėsti asmeninės, profesinės ir dalykinės kompetencijas yra dalyjimasis metodinė ir praktinė darbo patirtimi. Nuo pirmadienio skelbiamas streikas Jeronimo Ralio gimnazijoje. Savaitės pradžioje Jeronimo Ralio gimnazija oficialiai pranešė savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriui, jog nuo pirmadienio gruodžio 3 dienos šioje ugdymo įstaigoje vyks streikas. Tai iš mokinių sužinoja tėvai sunerimo, ar vyks pamokos, ar vaikams reikia įti mokyklą ir panašiai. Situaciją komentavo švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjas Vytautas Žebrauskas. Jeronimo Ralio gimnazijoje nuo gruodžio 3 dienos pirmadienio streikuos 36 mokytojai iš esamų 50 pedagogų. Ugdymo procesas mokiniams nebus stabdomas, jiems sudarytos galimybės lankyti pamokas paralelinėse klasėse
užsiimti kitą veiklą sporto salėje. Viskas vyks su mokytojų priežiūra. Mokiniai nebus palikti likimo valiai. Ugdymo procesas viena ar kita forma bus vykdomas. Tačiau skyriaus vedėjas pabrėžė, kad jei šiandien Lietuvos švietimo darbuotojų profesiniai sąjungai pavyks susitarti su ministerija ir profsąjunga atšauks streiką visoje šalyje, vadinasi, streikas bus atšauktas ir Jeronimo Ralio gimnazijoje, sakė švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėjas Vytautas Žebrauskas. Lietuvos Respublikos vyriausybė pranešė, kad tik pirmadienį gruodžio 3 dieną vyksiančiame tarybos posėdėje bus aptarti visi pedagogų profsąjungos siūlymai. Prie Andriaus Navicko vadovaujamos Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos Jeronimo Ralio gimnazija prisijungė neseniai. Anksčiau buvo teigiama, kad nei viena rajono ugdymo įstaiga nepriklauso jokiai profsąjungai. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku. Penktadienio pamokslas. Gerbėjai Zikristui, mėlėji bičiuliai, sulaukėme jau iš tikrųjų pirmo advento sekmadienio, tai bus sekmadienį. Girdėsim skaitinius iš pranašo Jeremijo knygos, taip pat girdėsim 24 apsalmę. Apaštalo Pauliaus pirmo laiško tesalonikiečiams žodžius, na ir Evangelija pagal Luką. Prasideda taip vadinami metai. Na ir kokia būtų mintis, kai visą laiką sako advenio, tai reiškia ateinu, na toks laukimo laikas, susikaupimo, susiklausimo, turėtų būti laikas tokių gilesnių pamąstymų, atradimo iš tikrųjų savęs, iš tikrųjų, dabar kodėl tai svarbu. Įdomu laikmetį gyvenam, sakau įdomu, bet daug kas pagalvotų, kad tokį savotišką laikmetį gyvenam, kai žmonės visur skuba, kažką tai bando pagriebti, kažką tai bando pagauti. Na ir iš esmės matom, kad technologinis tas techninis mūsų gyvenimas labai labai pagerėjo, o žmogaus širdis kaip ir toliau lieka tokia, sakytume, pasiligojusi ir tuščia. Juolab, kad problemų nemažėja, na, vis pažanga, atrodo, ten tolerancija, panašiai, kalbam įvairius dalykus, bet mes matom ir tiek Lietuvos, tiek pasaulio kontekste, kad vertybiniai dalykai visiškai išskydė, na, ir liktai turėtų viskas gerėti, bet matom, kad ne tik tai taikos kontekste, bet ir viduj, mokytojai su mokiniais sunkiai susišneka, tėveliai su savo vaikais kalba savotišką kalbą, pataikauja tiem vaikam ir kažkas bando neva tai spręsti problemas, atimsim, paimsim ir panašiai, bet iš tikrųjų tai nėra problemos sprendimas. Taigi matom, kad atrodo, lyg tai spręstų problemas, bet jos tik tai gilėja. Kodėl? Todėl, kad radikalaus sprendimo reikia drąsiai pasakyti ir niekas kažkaip nedrįsta įvardinti, ar nenori, ar nesupranta, bet to radikalaus sprendimo, kur yra didžioji problema ir kaip jie spręsti, iš tikrųjų nėra. Tai štai, tas už tai adventas įgauna arba turėtų įgauti mūsų protuose ir širdyse visiškai naują, na, gal net ne naują, bet tikresnį, tokį gilesnį kontekstą. Man reikia išspręsti gyvenimo problemą. Man reikia išspręsti. Šitą turėtume suprasti, nes prasideda adventas, tai prasidės visokių ten mugių, dovanėlių metas, kažkokių tai pardavimų, pirkimų, eglių statymo metas, atseit labai lyg tai būtų svarbu. Tai visiškai beskirčiai dalykai ir ta komercija su mūsų dvasia nieko gero neturi, nieko ryšio neturi, jokios prasmės neturi ir na, nieko gero mums neduoda, iš tikrųjų, mūsų net atvirkščiai nukreipia nuo pagrindinių tikrųjų tikslų. Dabar ką sako šventasis raštas, evangelija, dažnai mes net nenorim girdėti dabar dėl ko. Neretai mes galvom, kad su manim viskas gerai, su kažkuo kitu yra blogai. Visi kiti negeri, ne? Ar nėra tokio mąstymo, pagaukim savo širdį, pagaukim savo mintys. Toliau, klausimas kitas, ar aš noriu įsipareigoti, kad aš tapčiau kitoks ir pasaulis šalia manęs būtų kitoks. Ne? Galbūt tik tai kaltinimo ir tinginystės dvasia manyje tvyroja. Irgi pagaukim, pasižiūrėkim, ar nėra to mūsų širdyse. Nes neretai norėtume kažką tai padaryti lyg tai geriau, bet savanaudiškumas taip viską užgožęs. Kad aš matau tik tai save savo tariamą naudą ir problemas kažkas turi spręsti už mane, o su manim viskas gerai. Iš tikrųjų taip nėra. Mes visi esam pagal šventą raštą beviltiškai pasiligoję. Žmogaus širdys yra beviltiškai pasiligojusi. Ir kai tą pasakom,
Visi galvo, ne, ne, su manim, tai čia ne su manim, čia va su Dalim, su kažkokiu kitu, su Jonu, Petru, čia yra blogai. O aš tai ne. Brangiai, visi mes beviltiškai pasilygojom, visi, aš, jūs, visi. Ir mums reikia todėl radikalaus sprendimo. Radikalaus sprendimas ir atėjo. Jėzus Kristus atėjo į pasaulį, kad parodytų, kad vienintelis kelias išsigelbėjimo yra koks. Labai paprastas. Labai, labai paprastas. Žiūrėti į Jėzų Kristų. Žiūrėti visom prasmėm. Akim, proto akim. Girdėti, klausyti, ką jis sako šventam rašte. Jo kryžių žiūrėti. Jo prisikėlimą žiūrėti. Ir štai dabar Jėzaus žodžio Evangelijoje pagal Luką žiūrėkit, ką jis sako. Saugokitės, kad jūsų širdis nebūtų apsunkusi nuo gardžių valgių, svaigalų ir kasdienių rūpesčių. Oho, nu gerai, valgiai svaigalai čia, na, sakysim, galbūt kažkas sakys, aš negeriu, nevalgau, ten per daug, dabar žalia valgiai, taip toliau, ten. Kasdienių rūpesčių, kasdienių rūpesčių. Nebūt apsunkus. Tai nereiškia, kad dabar guliuosiu ir nieko neveiksiu. Ne. Nebūt apsunkus. Kad toji diena, kokia diena, susitikimo su viešpačiu diena neužkluptų netikėtai. Toliau sako, visą laiką budėkite, taip, ką reiškia budėkite, ne? Ir melskitės, kad sugebėtume išvengti visų būsimų nelaimų. Ir kaip reikia stoti žmogaus sūnaus akivaizdą. Tai šitą vietą visą programą mes keliaujam pas viešpatį. Mes turėsim duoti ataskaitą už savo gyvenimą. Budėjimas reiškia stebėjimas, kas vyksta pasaulyje ir kas vyksta mano širdy. Ir dabar pagrindinis dalykas, ką sako apaštalas Paulius laiške Tesalonikiečiams. Viešpats te praturtina jūs ir te pripildo meilę vieni kitiems ir visiems. Meilė. Tai štai, didžioji stoka šiandien deficitas yra iš tikrųjų yra meilės stoka. Mes visi jos išsilgė. Mes jos negaunam pakankamai, drąsiai galim pasakyti. Nes jokie įstatyminiai, poįstatyminiai aktai, tai yra našiai, meilės žaizdos neužgydės ir meilės iširdyt neįlės. Meilė yra tik tai apsisprendimas žmogaus, mano asmeniškai, jūsų asmeniškai. Eisiu ir darysiu gerą, nes Dievas mane tam pašaukė. Ir jeigu aš to negirdžiu, tai esu nelaimingas žmogus ir būsiu nelaimingas ir liksiu nelaimingas, nes neatlepiu Dievo kvietimu. Tai va. Taip kad Dievas, kaip pasako Jeremijoje, knygoje viešpats sako, ištesėsiu išganimo žodį, kurį daviau Izraelio namams ir Judo namams. Ką tai reiškia? Kalėdos, nu, adventas prieš tai kalėdos yra Dievo pažado įvykdymas. Dievas savo meilę konkrečių būdų parodė žmogų ir rodo toliau. Jėzus yra Dievo meilės įkūnijimas, jis įkūnijimas. Tai Dievas mus myli. Ir advento, kelių savaičių, mintis yra, kad pasigilintume labiau. Dieve, tu tikrai mane myli. Ir tu kvieti mane būti kartu su tavimi tavo buvimu. Čia yra esminis dalykas ir kol mes netrasim santykio su Dievu ir jo kvietimo, niekas mūsų gyvenime nepagerės. Galim būti absoliučiai tikri. Galbūt kažkam atrodys, kad tai ne, taip, yra tik tai taip. Taip, kad Dieve, duok malonę man, meilę šventą dvasę, sutikti tave, priimti tave, patikėti tavim, pasitikėti tavim, atsiliepti tau, ir duok malonę peržengti savo puikybę, savo egoizmą ir pradėti kalbėti, kaip ir tu, Jėzau, pasauliu ir šalia esantiems žmonėms meilės kalba. Kito kelio nėra. Padėk mums tai suprasti. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokiu orų tikėtės šeštadienį bei sekmadienį? Savaitgalį išsilaikys šalti orai, vėl pasirodys tankesni debesis, vėjas silpnės. Artimiausią naktį šals iki 8 šalčio. Šeštadienio diena bus saulėta ir 4 laipsniai šalčio. Sekmadienio para bus panaši, naktį minus 8, diena minus 2, tačiau prognozuojamas didesnis debesuotumas. Šiandien su jumis atsisveikinu ir kviečiu pasimatyti jau kitą savaitę pirmadienį įprastu metu. Visa geriausia!